bene se c'è. Dešimt aštuoni. Gerai, gerai, dešimt aštuoni, ne ten prieš tai pasitai. 11-8. Aštuoni 12. Devyni 12, 8 13. Žaidžiam 9 13. Dešimt 13. Dešimt 14. 14 11. 15 11. Komandinė Kauno Vilkaviškis. 15 13. Vis dar bobinasi. 15 14. 14-16. Edvinai, Edvi, čiagi į viršų suktas. Užsimes. Nu baig tu čia, nu sąžinės turės. 15-18. Nu, sąžinės turėjo, ne? Nu, čia meistriškumo žino, kuo žinys perkai, ką? Generavosi, ne? Nu, jo, mes dirbam, bet tik dabar jam pradėjo išeit. 215. 215. 215. Noriu patinimot? 5-3. 6-3. 3-7. 6-3. Matot, kad jis nori užpult, tai mes galvojame, nu aš toj pulsiu, aš jau užpuoliau. 3-8. Matai, tai kad taip, oi, nieko neišėna, nieko nepataiko. Todėl, kad nusiteikimas ne tas. 3-11. Trečias setas. Edvinas Žeimys. 7-5. Trečias setas. 7-6. Gerai padavimą reikia nuimti. 7-6. 7-6.
13. 10-13. Dešimt keturiolika. 14-11. Edvino. 15-11. 16-11. 13-13. 14-14.